Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Ir jo vidutinis naudingumas - minus pusė naudingumo balo. Eigirdas Žukauskas, 5 sekundės, jau reikia galvoti apie metimą. Karlis Apsitis į baudos aikštelę, koks jo skrydis. Ir jeigu kažkam pasirodė, kad Andrejus Šelakovas ten galėjo blokuoti metimą. Štai toks Bredo Tinsley perdavimas. Karlis Apsitis yra nusiteikęs tap rungtynių Lebro. Tomas Dimša pamato laisvą Martyną Linkevičių. Ir 3 taškai. Ir galbūt šio sezono pradžią nepasižymėjo rezultatyvumu, ypatingai techninė pražanga, jeigu kas komandoje ir gali gauti, tai tik tai aš. Metimų į krepšį. Ir keliauti į rūbinę linksmesnės nuotaikos. Labai nepatenkintas Nikola Vasiljevas dėl to, kaip dabar buvo gintasi prieš Justą Sinicą, pataikęs 3 taškį prieš tai, kala taiklų metimą iš toli ir dar kartą ir siunčia varžovus į didžiąją pertrauką žymiai prastesnėmis nuotaikomis, negu patys priniškai turėtų keliauti į pasitarimą. 39-36. Na, Tomas Dimša nėra pats patikimiausias snaiperis Vytauto stovykloje, tačiau aišku, jis yra Karlis Apsitis, Sinica, staigus metimas iš toli, 3 taškai ir tai dar ne problemų pabaiga dzūkams. Čia, man atrodo, lietė Klimavičius šį kamuolį. Tomas Dimša perdavimas Bredui Tinsley ir sunku metimą realizuoja amerikietis. Bredas Tinsley Klimavičiui dabar išrašo stogą. Andrejus Šelakovas atsakydamas tuo pačiu. Mindaugas Ušinskas nepataiko iš pokrepčio. Paulius Petrilevičius 2 su pražanga. O Justas Sinica panašu, kad yra susižeidęs rankos pirštą. Ir tą jis bandė parodyti komandos draugams. Prieš Sinicą liko Kaširovas, taigi čia jėgos pranašumas ruso pusėje. Sušinskas nesužingsniuoja. O greitas Prienų komandos išpolis baigėsi Linkevičiaus taškais. Pajautė Keitnas Reingardas. Alejandro Hernandezas lygina rungtynių rezultatą Prienuose. 4 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Keitnas Reingardas, 24 taškas. Tomas Dimša meta iš 3 taškų zonos ir taiklus Tomo Dimšas 3 taškis. Alejandro Hernandezas atsako 2 taškių viena ranka. Buvo labai retai ir labai trumpai. Čia kamuolys atitenka Vytautui. Atbėga rungtynių vyriausias teisėjas Gintaras Vitkauskas pakonsultuoti savo kolegą Žydrūną Paliušį. Vitkauskas turi kur kas daugiau patirties. Ir mums rodoma, jog bus peržiūrėtas štai šis epizodas, atiteksintis vienai iš komandų. Kamuolys atitenka Vytautui. 2 taškų deficitą, tada užpulti nepavyko. Dabar meta Tinsley iš 3 taškų zonos, metimas skrieja pro šalį. Ir Vytauto komanda lygiai taip pat kaip ir prieš 3 dienas dabar atsiduria identiškai kritiškoje situacijoje. Jis atitenka Keitnui Reingardui ir dzūkai iškovoja pergalę po kovos, kurioje atrodė, jog Vytautas visada buvo arčiau jos. 80-84 mačias, po kurio Prienų Birštono Vytauto ekipa ir vėl palieka savo aikštelę nuleistomis galvomis. Žiūrovai, tribūnas ir vėl priversti palikti niūriomis nuotaikomis šias rungtynes. Iš Prienų jums tiesiog komentavau aš, Karolis Tiškevičius.